Kiekvienų metų gegužės trečiąjį sekmadienį Lietuvoje minima partizanų pagerbimo, kariuomenės ir visuomenės vienybės diena. Pagerbiami partizanai kovėsi už mūsų šalies nepriklausomybę. Kiekvienų metų gegužės viduryje į Kalniškės mūšio vietą Lazdijų rajone susirenka kovų už Lietuvos laisvę veteranai, žuvusiųjų giminės ir artimieji. Lazdijų krašto istorijoje Kalniškės mūšis buvo, yra ir išliks mūsų tautos pilietinė vertybė, simbolizuojanti Dzūkijos partizanų pasiaukojimą tragiškais pokario metais. Kova paženklinta vilties ženklu. Viltis, kuri dvasiškai palaikė brolius ir seseris, išėjusius į mišką ir kovojusius bei siekusios tėvynės, žemės, šeimos, kalbos ir tikėjimo laisvės. 1940 m. birželio 15 dieną Sovietų Sąjungai okupavus Lietuvą prasidėjo sovietinis genocidas. Tai palietė visus gyventojus, tačiau labiausiai inteligentus. Po metų, 1941 birželio 14-ąją, prasidėjo masinis gyventojų trėmimas, kurį sustabdė tik birželio 22-ąją dieną įsiplieskęs Vokietijos ir Sovietų Sąjungos karas. 1944 metais, artėjant Raudonajai armijai, tūkstančiai Lietuvos gyventojų traukėsi į vakarus, daugiausia į Vokietiją. 1944 metų Liepą Raudonajai armijai įžengus į Lietuvą prasidėjo antroji šalies okupacija. Į ginkluotą pogrindį pasitraukė 10 tūkstančių Lietuvos patriotų. Miškuose stichiškai kūrėsi partizanų būriai, kuriems dažniausiai vadovavo Lietuvos kariuomenės jaunesnieji karininkai. Sovietinių okupantų vykdomas genocidas ir teroras vertė lietuvius priešintis, organizuotis kovai už laisvę. Taip prasidėjo partizaninė kova, vienas tragiškiausių ir didvyriškiausių Lietuvos istorijos laikotarpių. Partizaninis pasipriešinimas vyko iki pat 1952 metų pabaigos. Kovai su partizanais iš Sovietų Sąjungos buvo atsiųsta nemažai NKVD divizijų, plačiai veikė sovietiniais kariuomenės daliniai. Per visą pasipriešinimo laiką už savo tėvynę Lietuvą gyvybės paukojo daugiau nei 20 tūkstančių partizanų. Dzūkijoje, kaip ir visoje Lietuvoje, taip pat kūrėsi partizanų būriai. Kalniškės mūšis, tokiu pavadinimu į mūsų tautos rezistencijos istoriją įėjo vienas pirmųjų, didžiausių ir tragiškiausių partizanų ir NKVD kariuomenės susidūrimų. Kalniškė vaikščioj, žuvusio sūnelio kapelio ieško. Kalniškės miške ir jo apylinkėse buvo susitelkę nuo 60 iki 100 ginkluotų partizanų, aplinkinių vietovių vyrų ir jaunuolių. Simno stribams apytiksliai nurodžius partizanų dislokacijos vietą, enkavedistai apsupo mišką dar iš vakaro. Aušo gražus saulėtas 1945 metų gegužės 16 rytas, kupinas nerimo, laukimo ir ryšto. Partizanai pasirinko aukščiausiai iškilusią Meškakalnio kalvą, joje pasiruošė žiediniai gynybai ir įsidėstę skyriais laukė priešo atakos. Pasigirdo pirmieji šūviai. Partizanų būrį vadovaujama Lietuvos ulonų puskarininkio Jono Neifaltos lakūno ir jam talkinusio Aleksandro Pademanskio Šarūno užpuolė pirmoji Pabaltijo fronto NKVD kariuomenės 220-asis Kutuzovo ordino pulkas. Užvirė aršus mūšis, girdėjosi kulkosvaidžių kalenimas, granatų sprogimai, šūvių banga užliejo mišką. Enkavedistai drąsiai kilo į mūšį, nesitikėdami tokio partizanų pasipriešinimo. Miške girdėjosi ištisas, nenustojantis užesys. NKVD daliniams judėti trukdė medžių viršūnėse įsitaisę snaiperiai. Partizanai sutelkta ugnimi juos guldė kalvos prieigose. Enkavedistai atidengė į aukštumas ugnį salvėmis. Šioje kovoje kulkų pakirstos žuvo šalia vyrų narsiai kovojusios vado lakūno žmona Albina Griškonytė Neifaltinė Pušelė ir Onutė Vilčinskinė Drebulė. Partizanų gretos retėjo, seko jėgos, mažėjo šaudmenų atsargos. Žuvo 42 partizanai vyrai. Likusieji gynėsi granatomis, kurias nuo stačių šlaitų numesdavo daugiau nei 50 metrų. Vakare rusai dar stipriau suveržė apsupties žiedą. Partizanai nusprendė trauktis iš apsupties grupėmis. Jie išsiskirsti į 12-15 žmonių grupės ir išsisklaidė. Tiems, kurie veržėsi ne miško, o Krosnos miestelio pusėn, pavyko prasmukti nepastebėtiems. Enkavedistai žuvusių partizanų kūnus sumetė paplentėje. Vėliau iš jų tyčiojosi, galop užkasė Simno ežero pakraštyje.
Likę gyvi rado prieglobstį Žuvinto paliuose. 1989 m. Liepos 7 d. partizanų palaikai buvo atkasti ir iškilmingai palaidoti Simno kapinėse. Vėliau iš lauko akmenų jiems pastatytas paminklas, kurio plokštėje iškaltos visų žuvusiųjų partizanų pavardės. 1990 m. Kalniškės miške, mūšio vietoje, marijampolietis Jurgis Nevulis pastatė kuklų paminklą žuvusiems partizanams atminti. Kalniškės mūšis įėjo į Lietuvos istoriją kaip vienas garbingiausių puslapių, įrodančių, kad lietuvių tauta brangina laisvę, nepriklausomybę, nesitaiksto su prievarta, nutautinimu, vergyste, didžiuojasi ir moka saugoti atminimą. Kalniškės mūšio dalyvis Alfonsas Juškauskas, turėjęs slapyvardį Pakalniškis, prisimena. Pasakė, kad reiškia supa jau miškų. Kad tu supa miškų, tada vadas visus susišaukė, ką daro. Ar slepiamės, ar kaunamės, reiškia. Visų tukai sutiko, reiškia. Nu kaip tai reiškia, užpuolė mus ir mes dar pabėgsim kaip zuikiai. Ogi mes žinome, kad reiškia, jie jau ateina, jie čia apsupo, tai mes apsupti. Pas mus buvo visatukai karų mokyklas beigiai, karininkai ir aukšti visokie, visi pareigūnai. Tai jau, aš tai dar buvau tada, žinot, 22 metų, tai aš kariuomenė netardavys, tai aš nežinojau to viso. Visus sušišau, reiškia, sukvietė, pirmiausia, pasikalbėjo su skyrininkais vadai. Va, aš buvau tuo, aš žinau, kad aš buvau, suprantate, to mūšio vado skyrim. Tai aš visas laikas prie jo laikydavausi. Nu ir papildė ginklais, reiškia šoviniais, kiek reikia buvo, mūs buvo viskas, nu, kariškai suplanuota viskas, kas ką turi daryti. Reiškia, kiekvienas turėjo pareigą, reiškia, kas pristatys šovinius, kas paskiau jau nusiveda ant kalno visus. Ir iš karto daidant įsakė, be mano pasakymo, niekas neturite jokio dėko daryti. Viskas turi būti jo tik nurodymo. Kad užšaudyti, kad nustoti ir kiek, jau ko žinam pasakyta, prastų šautuvų šitų, tai galėtų šaudyti, kiek tu nori. Bet tik tada reiškia, kad tu jis pasakys, kad šaudyk. Ir kad tu palieps nustoti, viskas, kad būtų taip klauso. Nu ir taip laikėmėsi visi. O aš buvau paskirtas prie sunkaus kulkosvaidžio.